Šį kartą pasakosime apie palmių arba verbų sekmadienį. Jau žinome, kad Dievas siuntė savo sūnų Jėzų mūsų išgelbėti. Reikia pastebėti, kad ne visi tikėjo Jėzų buvus Dievo sūnum ir gelbėtoju. Tačiau tie, kurie tikėjo, jį pasitiko su džiaugsmu. Ta diena Jėzui prasidėjo kaip įprastai. Su mokiniais jis keliavo į Jeruzalę. Prieš užeinant į miestą, Jėzus stabtelėjo ir paprašė mokinių atvesti asilaitį. Netgi tiksliai nurodė, kur šeimininkas jį laiko pririšęs. Mokiniai nežinojo, kam jam asiliukas, bet paklausė. Vaikai, o jūs ar paklustumėt Jėzui, jeigu jis lieptų padaryti ką nors tokio, ko nesuprantat? Grįžę su asiliuku, mokiniai užklojo jį savo apsiaustais vietoj balno. Jėzus užsėdo ant jo, tuoj paaiškėjo, kam Jėzui to reikėjo. Mieste buvo susirinkusios minios žmonių. Visi klojo jam po kojom savo drabužius ir palmių šakas. Daugelis šitaip pripažino Jėzų karalium. Tik tai karaliai taip iškilmingai sveikinami įjodavo į miestą. Gyventojai pasitiko Jėzų garsiais šūksniais. Palaimintas karalius ateinantis Viešpaties vardu, ramybė danguje, šlovė aukštybėse. Jie tikėjo Jėzų esant gelbėtoju, bet buvo ir tokių, kurie tuo netikėjo. Jie žiūrėjo, kaip nutildyti minės. Nenorėjo, kad Jėzus būtų sutinkamas kaip karalius. Bet Jėzus jiems atsakė, jei žmonės tylės, akmenys ims šaukti. Tačiau tie, kurie netikėjo Jėzumi, nei apie žmonės, nei apie akmenys negalvojo. Jėzus dėl jų nusiminė, net pravirko. Štai stovi žmonės šalia tikrojo ilgai lauktojo gelbėtojo, bet net pažįsta jo. Nors Jėzus tądien verkė, pasakojimas apie palmių arba verbų sekmadienį nėra liūdnas. Velykų žinia – džiugi išgelbėjimo naujiena. Ta šventė primena, koks nuostabus gelbėtojas ir kaip jis myli kiekvieną. Štai taip. Glaustas apibendrinimas – Jėzus keliavo. Nusiuntė mokinius atvesti asiliuko. Žmonės klojo drabužius ir šakas jam po kojom. Jie šlovino Jėzų. Kai kurie vis dėlto nepripažino jo karaliumi. Jėzų tai nuliūdino. Jis atėjo jų išgelbėti. Po kelių dienų jis pademonstravo savo meilę žmonėms. Štai toks pasakojimas šį kartą.